Bananai. Tai senovinis vaisius, kuriuo žmonės mėgaujasi jau tūkstančius metų. Bet ar žinote, kad seniau bananai turėjo visai kitokį skonį? Kadaise jūsų senelių virtuvėse populiariausias pasaulio bananas buvo Gros Michel. Turtingesnis, kreminis ir pasak daugelio kur kas pranašesnis už tą, kurį valgome šiandien. Dauguma šiandieninių žmonių niekada nesužinos, koks buvo Gros Michel skonis. Jie negali prisiminti vaisius, kurio niekada neragavo. Bet paklauskite žmogaus, kuriam virš 70 apie bananus ir jis galbūt pakvies į kelionę laiku atgal, kelionę praturtinta skoniais, prisiminimais ir gal net truputį apmaudą. Kaip ir tie bananai, prisiminimai išblėsta. Laikui bėgant keičiasi per žmonės, kurie juos pasakoja ir tuos, kurie jų klausosi. Tai kokie skoniai sudaro jūsų senų gerų laikų prisiminimus? Jei galėtume juos paragauti dar kartą, ar jie būtų tokie, kokius prisimename? 17 amžiuje buvo nustatyta nauja psichologinė liga, pasirodžiusi tarp šveicarų samdinių kovojančių toli nuo namų. Nostalgija. Kilusi iš žodžio nostos, grįžimas namo, ir algos reiškiantis skausmą, nostalgija buvo rimtai priimta liga, skaudus troškimas grįžti namo. Bet kodėl mes jaučiame nostalgiją? Dažnu atveju mes jaučiame nostalgiją, kai mūsų gyvenimuose vyksta dideli pokyčiai, kai mes išvykstam iš namų, baigiam mokyklą ir keičiam darbą. Kad susidoroti su papildomu krūviu ir pokyčiais, mes atsigręžiame į tas komforto dienas, tuos senus gerus laikus, apmąstydami tai, ką palikome. Dažniausiai tai vyksta 15-30 metų amžiaus laikotarpiu, vadinamuoju gyvenimo trukmės atkūrimo guzu. Ir būtent tą laikotarpį mes iš tikrųjų kuriame daugiausia naujų prisiminimų. Vykstant dideliem pokyčiam norisi maksimaliai išnaudoti darbą, sustiprinti prisiminimus apie tai, kas atrodo kaip svarbus laikas. Noras iš naujo išgyventi tuos prisiminimus gali sukelti nostalgiją, bet kartais mes galime jausti nostalgiją ir blogiem prisiminimam. Amžius nuo 24 iki 29 metų yra dažnai laikomas sunkiausias kiekvieno vyro ar moters gyvenime. Daug kas atrodo bando kažką padaryti dėl savęs arba bando pasivyti tuos, kurie yra prieš juos, arba šiaip patiria visokiausių socialinių, psichologinių ar ekonominių problemų. Bet taip pat, būtent šį laikotarpį žmonės vadina geriausiu savo gyvenimo etapu. Vaikystėj, kol jauna buvau. Ar jūs galvojat vaikystėje, kad tai yra jūsų geriausias gyvenimo etapas, ar jūs kažko laukia? Man ir dabar gerai. Tai va, tai aišku, o to dalyko neįvertinau, kažkaip tam amžiui atrodė, turiu galvoje jūsų klausimą paauglystėje, kad viskas, kas manęs laukia, dar vis kažkas netolimoje ateityje, o dabar, kai atsisukia, tai pasirodo, kad patys geriausi momentai jau buvo įvykę ir buvo tada. Tik tai tada nebuvo sugebėjimo juos teisingai įvertinti. Užklausęs visiškai nepažįstamų žmonių apie jų geriausią gyvenimo etapą, be kelių išimčių praktiškai visi žmonės iki 25 metų atsakė, kad jo dar laukia. Užklausus vyresnių žmonių nemaža dalis sakė, kad norėtų grįžti į jaunystės dienas. Bet taip pat stebėtinai daug sakė, kad jie yra labai patogiame laikotarpyje ir dabar. Dabar? Aš sakyčiau darželį, kai buvau labai maža, nieko, viskas be rūpesčių. Nostalgija ne visada yra geriem prisiminimam. Halfordo ir Melloro tyrimai rodo, kad identitetą formuojančių įvykių, įskaitant sunkumus apmąstymas, gali padidinti savigarbą ir emocinę gerovę. Šie prisiminimai iš naujo interpretuojami per kuo tapau dėl šios patirties objektyvą, todėl prisiminimai jaučiasi malonūs, nepaisant pradinio negatyvumo. Tai rodo, kad net tada, kai žmonės mano, jog patiria blogus laikus, iš tikrųjų jie kuria naujus prisiminimus, kurie vėliau gali būti vertinami kaip teigiami. Nors tuo metu patirtos sunkybės gali atrodyti nepalankios, laikui bėgant jos tampa neatsiejama mūsų gyvenimo dalimi, kurie vėl prisimename su dėkingumu ir išmintimi. Žmonės yra sukurti tam, kad ne tik išgyventų, bet ir mokytųsi iš savo patirčių, formuodami prisiminimus, kurie ne tik atspindi praeitį, bet ir padeda augti bei keistis ateityje.
manėt, kad tai yra jūsų geriausias gyvenimo etapas ir jūs kažko laukit? Na, aš nieko nelaukiau, aš tiesiog dariau. Ir visiems irgi linkiu tiesiog darykit daug. Negalvokit. Ačiū labai. Tad ko tu lauki? Čia yra paskutinis kartas, kai tu būsi čia ir dabar. Ačiū. Suka žemė žydra, planeta mūsų žemė, storas linksmas žvalus kamuolys. Nesikeis niekada šis pramintas jos kelias, nesikeis Galilėjaus tiesa. O ir mes nieko prieš, čia pabūti keleiviais, čia pabūti, kol saulė nusileis, čia pabūti su tais, kas mums mielas ir geras, čia pabūt su bičiuliais smagiais. Tad brangieji mūsų draugai, viso gero, pasimatysime kitą šeštadienį, ko gero, jei tik jūsų širdyse liks mums vietos, mes vėl sugrįšim.